Sveiki, mano vardas Vitalija. Aš kalbinu šitą nuostabią damą, Daivą. Ir noriu jos paklausti, kaip jai sekėsi naudoti naująją NeoLife programą. Ir aš žinau, kad ji per 8 savaitės numetė 8 kg. Taigi, Daiva, papasakok truputėlį plačiau. Šitą programą aš naudoju pirmą kartą. Prieš tai aš naudojau GRD programą. Dėl ko aš ją naudoju? Pirmiausia, dėl to, kad iki atitinkamo metų skaičiaus tai buvo man svarbu. Niekada aš neturėjau problemų su svoriu, bet kada ateina atitinkamas amžius, iš tikrųjų vienas kitas kilogramas pradeda maišyti. Ir ne tik tai bendrai išvaizdai, bet ir bendrai savijautai ir bendrai energijai. Ir dėl to, kada man buvo pasiūlyta išbandyti šitos naujus produktus, aš iš karto sutikau ir džiaugiuosi tais rezultatais. O sakyk, tu anksčiau buvai naudojusi kažkokiu tai programu? Buvau naudojusi GRD programą. Tik tais iš GNLD, taip? Taip, iš GNLD, kurio tiesiog aš tada naudoju ir man tik tai buvo svarbios apimtis, aš kilogramų kažkaip ir neskaičiavau, nefiksavau, bet ir tuo metu aš galvojau, kad tai buvo nuo metus 5-6 kilogramus ir labai ženkliai nukrito apimtis. Žodžiu, ar tu esi dabar patenkintas savo kūnu, sakykime, tai kaip jis atrodo, jo stangrumu, elastingumu? Rezultato dar norėčiau geresnio, be abejo, dar norėčiau kokius 5 kilogramus šiek tiek numesti ir manau pratesti tą programą ir dar kokius 2-3 mėnesius pamatau. O sakyk, ar nekamavo tavęs alkis laikantis šitos programos? Kas svarbiausia, šitoj programoje nesijauti alkanas, visada esi sotus ir tiesiog unikalu, kada krenta ir svoris, ir apimtis. Na ką, Daiva, tiesiog linkim tau sėkmės, siekiant toliau tavo tikslo. Ir iki kitų susitikimų. Ačiū labai.